ニュウ。ニュウ。Кота, ляука сквайлёте, дугам от эпня на тирске паскутиней карта. Ню, ар то вискас гарай? Кодел? Эй! Кодел ман тринкей? То патес нарел поклаус ир тавяс. Кодел ту тип эльгеси? Ацепрошау. Атляйски. Тесёк тип нутико. Кота, аш лабай ацепрошау. Душте? Кодел? Душте? Ей ра блога. Кодел юс виси палайкот Люсе? Люсе? Ей лабай негера жмогус. Душте? Кодел? Аш не падарю нико блога. Аш несу блога. Ню, ацакик ман. Дуса? Кас ацетико? Атроду, ей прарадо самоне. Лайкикис, Ню. Нана! Праджа! Аш не падарю нико блого. Аш не калта. Помиршай саво куприне? Маньос не рейке. Nekenčiu tavęs. Jūs visi mane kaltinat. Paleisk mane. Tau negalima. Tuoj pat paleisk mane. Argi tai ne tavo kalti? Netikėtai užpuolei Niu. Bet ji labai negeras žmogus. Tu ją pavadinai Liusė, taip? Siaubas. Daugiau niekada neskrisiu sraigtasparniu. Mes jūsų laukiame. Kodėl būtent aš turėjau visą tai tempti? Ar galite pasakyti, kodėl turėjau čia atvykti? Tai beveik pagrobimas. Įdomu, kiek dienų prabėgo, kai paskutinį kartą prausiausi. Generalinis direktorius Kakuzava jūsų laukia. Nekyla jokių abejonių. Tai viskas, taip? Ar jau galiu eiti? Eiti? Užjaučiu jūs ir panašiai, bet... Iškvietėte mane čia, tik dėl to. Na, šito jau per daug. Tai aš turėčiau tave užjausti. Ką jūs darote? Ei, tai pavojinga, padėkit. Nukreipkite jį į šoną, gerai? Ei, tu, padėk man. Tu matėjai juos. Ar jūs apie ragus? Taip, todėl negaliu leisti visiems apie tai pasakoti. Jūs tikriausiai juokaujat. Negali būti, tai... Niu... Tai tiesa. Ji pabėgo iš laboratorijos ir nužudė daugybę žmonių. Kai atvykau jos ieškoti, ji taip pasielgė su mano rankomis ir kojomis. Negaliu tuo patikėti. Mes... Nesame paprasti žmonės. Yra dar šis tas. Kas? Parodysiu tau. Kas?
Jūs tikrai... Tu nenori mirti, tiesa? Argi tai neakivaizdu? Kiek daug kraujo? Tada daryk tai, ką tau liepsiu. Ką? Gali pradėti atsakyti į kai kuriuos klausimus. Kas ten dar buvo? Apie ką jūs šnekat? Žmogus, kuris matė mano sūnaus lavoną. Žmogžudystės vietoje buvo ne tik tavo pėdsakai. Na taip, aš buvau ne viena. Studentas buvo atėjęs pas profesorių. Vardas. Po viso to net neprisimenu, kaip jis atrodė. Nekalbant apie vardą. Man bloga. Suprantu. Gaila. Sūnus minėjo, kad esi puikiai mokslininkė. Pamenu. Jis ieškojo merginos, kurią profesorius globojo. Merginos? Kai nusileidome į Rusiją, jos ten nebuvo. Nejaugi, būdama dar nekalta, mirsiu tokiame kraujo klane. Svajojau visai ne apie tai. Širakava, klausau. Atsiųskite medicininę pagalbą į direktoriaus kabinetą. Jūs bandysite man padėti? Nuo šiol tu dirbi man. Vietoje mano sūnaus. Nuo pat gimimo mes turime kitokias rankas. Rankas? Iš viso jų yra keturios. Štai taip galiu judinti rankas ir kojas, kurias man padarė tėtis. Vis dėlto tai nebuvo sapnas. Taigi, ir tai, ką tas vyras sakė. Nustebai. Aš kitokia nei Liusė. Aš niekada niekam nepadaryčiau ko nors negero. Tai turėjo būti paslaptis. Viską išplepėjau. Nesuprantu. Niu nėra bloga. Ji nuo širdį, tačiau visada keistai elgiasi. Ir visada tokia linksma. Kai būnu su ja, man irgi būna linksma. Ir tos tavo minėtosios rankos, ji niekada jų nenaudoja. Aš sakau tiesą. Niu nėra tokia, kaip tu ją apibūdini. Įdomu, kodėl. Nėra jokių abejonių. Ji tikrai Liusė, kurią pažįstu. Bet aš jos nejaučiu. Ji kitokia nei Liusė. Bet... Kai ji tokios būsenos, galėčiau ją lengvai sunaikinti. Nana. Nežinau. Aš nenoriu kovoti prieš žmonės, kurie manęs neskriaudė. Tėveli, ką man daryti? Nana. Karštis nemažėja. Ką darom? Tikriausiai tai ne dėl smūgio. Jei jis serga, ar nederėtų jos nuvežti į ligoninę? Žmonės su ragais yra izoliuojami. Ir tada... Bet ligoninė... Jie atsibūdo. Niu. Ačiū Dievui. Ar atpažįsti mane? Kota. Nana? Nana, kas nors negerai? Ji pabudo. Man nesvarbu, kad ji Kakuzavos pavaldinė. Ten negalima vesti pašalinius. Ką jūs manote, generalinis direktoriau?
Ji žino viską apie mano sūnaus tyrimus. Šis skyrius nemažai padarė, išrandant vektorių sindromo vakciną. Vakcina? Manęs nedomina ta vakcina. Mane domina pats virusas. Jūs to norite pasakyti, kad ji sutiko? Liusė yra raktas naujos žmonijos sukūrimui. Direktoriau, ar jūs žmonija ištiks egzistavimo pabaiga? Taip, tik tai jiems belieka. Liusė yra ryškiausias to įrodymas. O aš esu Dievo valios vykdytojas. Nesąmonė. Aš tau jau tai sakiau. Nesuklys, Kurama. O gal tu pamiršai apie skolą man? Tu neturi pasirinkimo, turėsi paklusti. Panašu, kad tavo dėka pabėgo 7 numeris. Mes panaudosime 35 numerį, kad sugražinti Liusę ir atsikratyti 7 numeriu. Tavo nepaklusnumas padidino skolą man. Niu, ar tau ką nors skauda? Ei, kur eini? Vėl buvau praradusi atmintį. Gal ji tualete? Tualetas kitoje pusėje. Aš nužudysiu tą kvailą mergiotę. Kas čia kvailas? Geriau atsigultum ir palsėtum. Kota. Na kągi, einu iš namų atnešti vaistų. Paieškok vaistų nuo temperatūros. Žinau. Palieku ją tau. Dėkui. Niu, būk gera mergaitė. Elkis protingai. Aš čia, šalia. Todėl atsipalaiduok ir miegok. Reikėtų sumažinti karštį. Reikia sumažinti karštį. Ji ir vėl karščiuoja. Kada tai baigsis? Aš pažadėjau. Ji nepanašiai į vaiką. Bauginanti. O dar tie ragai. Kiti vaikai net viename kambaryje nenori su ja būti. Ar tu jaudinėsi dėl manęs? Viskas gerai. Aš pripratusi būti viena. Aš visai ne vieniša. Visai. Vieniša. Ei, raguota. Taip, tu. Kas atsitiko šiai kupriniai? Jie apipilta pienu, kaip smirdė. Ką, negali atsakyti? Girdėjau, kad tave rado paliktą krūmuose. Nors kaip galėjo tokios raguotos nepalikti?
iš viso nežmogus. Tu velnio vaikas. Netgi mokytojai sako, kad tu baisi. Mokytoja, Tomo vėl mušasi. Po velnių, bėgam. Mušti mergaitės, kaip žema. Ei, ar tau viskas gerai? Tavo kuprinė apipilta pienu. Kaip niekinga. Visi čia esantis vaikai tokie šlykštus. Kas? Kai tu pats esi menkysta, tau norisi susirasti auką, dar menkesnį už tave patį. Palauk manęs. Kai išdžius, bus kaip nauja. Žinai, kiek mačiau, tu būni nuolat viena. Jeigu turėsi kokių sunkumų, kreipkis. Aš būtinai tau padėsiu. Panašu, kad esi išalkęs. Jei ne tu, nežinia, kiek laiko būčiau iškentėjusi. Atleisk, daugiau neturiu tau maisto. Atrodo, pusės mano mokyklinių priešpiečių tau negana. Netgi jei tu būsi alkanas, ten neik. Ir tau gali būti blogai. Jei aš būčiau šiek tiek stipresnė, aš galėčiau apginti tave. Jei aš būčiau stipresnė. Kažkas. Iš manęs kažkas. Veržiasi. Klausau. Aš turiu tau kai ką pasakyti. Oho, radai šunį. Atsiprašau, jei ateis Tomo su savo kompanija, tai ir mums bus riesta. Viskas bus gerai. Aš jam duosiu ką nors iš savo pietų. Vis tiek niekada visko nesuvalgau. Koks jis mielas. Niekam nepasako. Gerai, niekam nepasakysiu. Nesijaudink. Ei, raguotojai. Oi, kokia tu išdidi. Net jei ir nesi žmogus. Niekšai, pakliuvai. Paleisk. Užbaik. Pirmą kartą matau tave nusiminusią. Tu niekada nei verki, nei juokiesi. Tai kelia baimę. Verk ir maldau. Jei ne, mes užmušime šunį vietoje tavęs. Tai reiškia, ei, suspardyk tą šunį. Liaukis. O, tau daug skaudžiau, kai mes jį mušame. Laikyk stipriai. Negali būti. To negali būti. Kodėl? Kodėl? Liaukitės! Ką? Tugi mums pati pasakėjai apie šitą šunį. Bet šito jau per daug. A
Aš atsiprašau. Tai todėl, kad aš jiems pasakiau apie jį. Jis liovėsi judėjęs. Neilgai kankinosi. Kai tu pats esi menkysta, tau norisi susirasti auką. Dar menkesnė už tave patį. Jie ne žmonės. Tai jie ne žmonės. Jūs visi! Aš atsiprašau. Tai mano kaltė. Nejaugi viskas dėl to, kad esu šiek tiek kitokia nei visi kiti. Kodėl taip turėjo nutikti? Kodėl?